Labai diena. Ar galite kalbėti? Tai jūs tik paskubėkit, nes jūs žadėjot mane išvanot. Jo. Ir mane? Steigi, lipi! Klausykit, vyrai, aš šiandien visko neturiu. Mirka, kam tu lušoji? Viskas mėgis, viskas išpūsų. Josif Valikevič. Marius Repšys. Fu! Severija Jelišauskaitė. Patinka. Mantas Jankavičius. Šarūnas Puidokas. Marijonas Mikutavičius. Saš, pas mus čia su tokio mašinom nedažnai platimas atvažiuoja. Ir kiti filme Eksperimentas.